Sveikas, Pauliau. Labas, Odeta. Tai šiandien svečiuojasi pas tave, tavo zonai, šiaurės regionas, Pakruojo kraštas. Ir čia ir vėl lyt pradėjo. Jo, su drėgme mes nesiskundžiam šį pavasarį, nes gegužis visas iš tikrųjų stipriai lietingas, stipriai šalnų gavom. Tai maišėsi tie orai tokie, darbai stojo. Bet ūkininkai tuos tarpus viską, kaip sakyt, spėjo, darė, šiek tiek vėluodami, bet rezultatus matom tikrai šiai dienai neblogus. Jo, tikrai atrodo, tai gerai, kviečiai ir rapsai labai gerai atrodo. Kokia stadija kviečių dabar yra? Dabar jau yra lendantis vėliavinis lapas, aišku, labai priklauso nuo veislių, jos laikas labai aišku aktualu, pas mus čia ir ta dirvožemė nevienodi, tai lengvesnėse žemėse jau netgi mačiau plyštantį lapamakštį, kitose sunkesnėse žemėse, kaip pasvalio, tik tai pasirodęs vėliavinis lapas, arba jeigu jau ankstyvesnį veislį, jinai pilnai išlindęs. Tai reiškia, kad nėra labai baisinio skirtumo su likusia Lietuva, nes lygiai tą patį vakar mačiau ir ten Šilalės, Raseinių pusį, kad irgi labai priklausomai nuo veislės. Tai panašu ir čia. Tai šičia irgi dabar pagrindinis darbas yra fungicidas. Taip, be abejo, vėliavinis lapas, tai fungicidinis purškimas yra turbūt svarbiausias dabar darbas. Aišku, reikia sąlygas žiūrėti, orai, dabar va, tas lietutis vėl, bet taip, ūkininkai jau ruošiasi pilnai. Šitam ūkyje, būtent ir šitam lauke bus panaudotas Latusera fungicidas, jau eilę metų naudoja ūkininkas šitą produktą, yra patenkintas, tai ir šiais metais jisai jį išsirinko. Pauliau, kaip su normom šiemet? Ar mažinam, ar didinam? Ką darom? Normas aš rekomenduočiau šiek tiek didinti, nes labai geros sąlygos yra ligom plist. Naktį temperatūra apie 10-15 svyruoja, dieną taip pat apie 20, drėgmės tikrai pakanka, ligom plist sąlygos labai geros. Tai sakykime, jeigu standartiškai mes rekomenduodom Latusera 0,8 normą hektarą, tai šiai dienai aš sakyčiau 0,9 reikėtų išlaikyti. Bet tuose laukuose, kur jau darytas pirmas purškimas. Taip, be abejo, tada būtinai pirmas, jeigu reikia stebėti, aišku, ir augalus. Jeigu pirmas buvo darytas stiprus, tai jisai laiko iki vėliavinių. Taip. Tai žiūrint į laukų potencialą, galima tos 0,8, bet vis dėlto šitom sąlygom aš rekomenduočiau išlaikyti tos 0,9. Ar turi šiaurėje laukų, kuriuose nebuvo T1 darytas? Turiu, yra pasvalio pusėje, yra ūkiais, kuris naudoja daug organikos ir tie kviečiai atrodo tikrai labai sveiki ir stiprus, nes jie yra labai stipriai pamaitinti. Ir kaip ir praeitais metais ir šiemet ūkininkas išsiverčia su vienu ir planuoja vieną, bet pilną normą Latusera atiduoti, yra litrą. Taip. Tai ir jisai tuo patenkintas ir jisai sako, aš prašau. Tai reiškia, kad jeigu pirmas purškimas nebuvo darytas, keliam normą iki 1 litro Latusą. Taip, tikrai taip. Supratau. Kas vyksta su vabalais? Taip, reikėtų įsidėti prie fungicidų ir insekticidų, nes randam, yra amarų, yra ir tripsų, tai tikrai rekomenduoju juos įsidėti kartu su važiuoti. Taip, tuo pačiu važiavimu. Puikiai, žeminiuose aišku, vasarojus, jau irgi darbai ten užsisukę. Taip, vasarojus jau yra, kas nupurškia, jau yra 2 skiltės piktžolės, laukia augimo reguliatorius, toliau planuoja ir fungicidą įdėti. Taip. Tai viskas eigoje, bet, sakykime, pirmas dėmesys yra žeminiam, o vasariniai tai jau jie tiesiog būna toks ūkininkam greitas pravažiavimas, nes ten viskas yra aišku. Tai vasarojui mes turbūt tik tai dėl akselio galim primint. Taip, akselis yra aktualu vasarojui dėl avižos. Taip. Nes žeminiuose aviža tai nėra labai aktuali piktžolė, nes ganėtinai žeminis būna tankus, tai ta aviža dažniausiai neišlenda. Kartais pasirodo smilguolį. Taip. O vasariniuose taip, akselis ten yra aktualu, tai gaudyti reikėtų ir avižą, kartais ir smilguolį. Smilguolį, taip. Supratau, tai ką, šiaurėje atrodo viskas gerai. Tikimės, kad taip ir bus toliau. Dėkui tau tada. Ačiū tau.